Klaipėda atviras 4 vėjams, dažnai šiaušiantiems Baltijos ir Kuršmarių bangas, tačiau dienų tinkamų meškeriojimų daugiau nei netinkamų, bet svarbiausia, kad gyvendamas uostamiestyje gali išnaudoti kiekvieną laisvą minutę, nes klaipėdiečiam meškeriotojams prieinamas privalumas, kuris nei nesusapnuojamas kituose miestuose gyvenantiems žvejams. Čia vos ne visus metus gali gaudyti įvairias žuvis, nuo uosto ir smiltynės krantinių, o tie, kurie turi katerius su reikiamos galios varikliais, turi galimybę per 4 valandas pasiekti Kiaulės nugarą. Viena įdomiausių pamaro žuklaviečių, kur visada yra ką veikti ir spinigininkui, ir dugninės mėgėjai. Daugelis uostamiesčio meškeriotojų maršrutų prasideda Pilies uostelyje, kur bazuojasi mažasis laivynas. Iš čia tiesus kelias į jūrą ir Kuršių marias. Svarbu žinoti laivybos grafiką ir atsistoti į eilę prie pasukomo tilto, permesto per kanalą jungiantį Pilies uostelį su Danės upe. Nuo kanalo žiočių ranka pasiekiamos Danės žiotis, o toliau uosto akvatorija. Šiandien sukame į kairę, nes plaukėme bandyti naujoviškus guminukus, kuriais viliojame ešeriai. O tokiem eksperimentam nesurasi geresnės vietos nei jau minėta Kiaulės nugaros sėklius ir šalia esanti Kuršių marių akvatorija, kurią vingiuoja farvateris. Ties Kiaulės nugara baigėsi okeaninės laivybos trasa ir prasideda marių plotai, kurių dugno reljefas gana raižytas, yra gilių duburių. Šios vienos unikaliausio, o ypač pamėgtų uostamiesčio meškeriotojų žuklaviečių gali nelikti, jei bus pradėti suskystintų dujų terminalo įrengimo darbai, kurie šį Kuršių marių kampelį sunaikins ir tuo pačiu atvers kelią suriam jūros vandeniui į Kuršių marių gilumą. Sunku prognozuoti, kaip tokia pertvarka atsilieps marių ekosistemoms ir žuvų ištekliams. Tarp Kiaulės nugaros ir sėkliaus ir Kuršių nerijos pakrantės kaip visada išmetė inkarus ar dreifuoja mažiausiai 10 katerių su meškeriotojais. Gulame į dreifą ir mes. Mūsų kapitonas Aleksandras Neizvieckiai žino ko ne kiekvieną farvaterio duburį ir dugno nelygumą. Todėl iškart nusitaiko prie povandeninių gubrių, kurie nuo Kiaulės nugaros po vandeniu driekėsi link Kuršmarių žiočių. Mūsų kapitono teigimu tarp gubrių visada patruliuoja ešeriai. Tie stambieji, čionykščių meškeriotojų vadinami mariniais. Spinigai paruošti iš anksto, tad veriame ant kabliuko Daiwa Delfin guminukus, kuriuos spinininkai spėja praminti valgomaisiais ir kuriems dar neturime tinkamo lietuviško termino. Šie guminukai ypatingi tuo, kad turi skonį ir kvapą. Skonį jie turi sūrų, nes į plastiką, iš kurio liejami tokie masalai, įterpiama daug druskos, kurią skonio receptoriais puikiai junta guminuką sugriebęs plėšrūnas, o sūrumas jiems patinka, tad ir nepaleidžia iš nasrų. Tuo labiau, kad jie junta ir stintelės, skumbrės, vėžio ar krevetės aromatą, kurio šleifas privilioja plėšrūną prie masalo iš tolo, o paskui maloniai kutena šnerves, kai masalas atsiduria nasruose. Štai tokios yra naujos kartos guminukų ypatybės. Guminukus veriame ant montažų, kurių nepamatysi europiniuose žurnaluose spausdinimų straipsnių apie spinigavimo drop shot metodų. Mariniai montažai nacionaliniai. Jie susideda iš 2-3 guminukų užvertų ant kabliukų, pririštų tiesiogiai prie pagrindinio valo ir svarelio arba 2-3 kabliukų pritvirtintų prie pagrindinio valo 5-6 cm pavadėliais. Jei guminukai klasikinio tipo kaip Daiwa Delfin, tai yra žuvelės formos ir turi uodegos mentės, tinkamesnis. Pirmas variantas – 7 cm Daiwa Delfin guminukai puikiai vilksi uodegėlėmis, bet kad jie efektyviai veiktų, montažai turi būti tokie, kuriais juos galima būtų
plukdyti, o ne šokdinti, kaip priimta europinėse dropshot versijose. Todėl mes montažus darėme būtent tokius ir aktyviai juos plukdome, kad priedugnės zonoje masalų kinkinys primintų mailiaus būrelį. Guminukai plukdomi plėšrūnų panosėje, labai apetitiški, o kad skonis ir kvapas taip pat šitą reiškia, įsitikiname labai greitai, nes guminukus ima kažkas gripšnoti, bet čia mūsų laukia staigmena. Masalais pirmieji susidomėjo ne mariniai ešeriai, kuriems toks masalų kalibras turėtų būti labai tinkamas, o starkiokai, nesiekiantis 2 pilnų sprindžių. Dreifavimo keliais maršrutais, tačiau vis tiek kybo tik sterkai. Tada kapitonas pasiūlė išmesti inkarą ir nuodugniai pašukuoti gūbrio aplinką naujoviškais guminukais. Rezultatas buvo tas pats, kybo sterkai. Skirtumas tas, kad pradėjo kypti stambesni, siekiantis gerokai per kilogramą. Beliko daryti vieną esminę išvadą. Sterkų būriai išstūmė ešerius į akvatorijos pašalius. Tuo rezultatu ir baigėme ešerių paieškas prie kiaulės nugaros. Kad ešerius reikia paieškoti užuojoje ir pasukime link šturmų uostelio. Labą dieną. Šiandien esam labai malonioje aplinkoje ant Kuršių marių kranto. Ir šios dienos tema pasakojimas apie įrankius susietus su ešerių meškeriojimu. Kaip žinot, rudenį Kuršių mariose visada būna neblogas ešerių kibimo tarpsnis, maždaug nuo spalio vidurio, kartais iki lapkričio pabaigos, bet dažniausiai dar pirmąją lapkričio savaitę. Šiandien mes pabandėme juos gaudyti. Kibimas nebuvo kažkoks tai stulbinantis, bet meškeriojant paaiškėjo daug įdomių dalykų, detalių, kurios tikriausiai praverstų tiems, kurie sugalvos pakartoti mūsų ekspediciją. Ir pirmiausiai meškerykočiai. Aš čia turiu rankose tokį palyginti naują daiktą. Daivos kompanijos meškerykotė. Daiva Jigger. Tai toks tradiciškai, tradicinis, galima sakyti, mūsų krašto meškerykotis, kurios vaidami masalai nuo 5 iki 25 gramų. Ir tai yra kaip tik tas masalų diapazonas, kuris reikalingas meškeriojant Kuršių mariose. Beje, aišku, ne tik tai Kuršių mariose, taip panašiai jūs gaudysit ir ežeruose, gal tik tai upėse šiek tiek skirsis, kur didesnė tėkmė, bet ir tai. Ir ten sutilpsite į reikiamą tokį masalų diapazoną, naudodami šitą meškerykotį. Labai smagi rankena, kaip matot, aš jums parodau lygiai sulig alkūne. Paprastai renkantis meškerykotį reikia jį rinktis taip, kad jisai neišsikištų jums toli už alkūnės. Reikia atsižvelgti savo anatominės ir fizinės savybės. Patogiausia yra gaudyti taip. Antra, labai geras rytės laikiklis. Prisukat iš viršaus, labai gražiai užsiveržia. Ryte laikot. Kaip žinot, kada veržlėm priveržinėjai, visada veržlės po truputėlį, suki delnu, kažką pajudinį, jos laiks nuo laiko atsileidžia. Čia šitų problemų neturit. Trečia, šilta rankena. Rytės kojelė įspausti labai mažas tarpelis, todėl jeigu ir vėsus oras, nereikia apimti ranką didelio, kaip su veržlė priveržiamo rytės laikiklio, kuris paprastai būna grynų oro, tokių vėsių oro, sakykime, gerokai atšalęs, nes plastikas atšala, o kamštis visada būna šiltas. Meškerykotis yra reikiama šmaikštumo, svaidyti galima labai gerai, ir tiesiog universalus tokiam dalykam ilgis, 2,70. Elementariausiai, kodėl dabar pas mūsų krašte populiariausi tokiam meškeriojimui mikromasalais, nedideliais guminukais, nedideliais vobleriais, 2,70 ilgio meškerykočiai. Todėl, kad jais patogiausia užmesti masalą. Nuo kranto, iš valties, ir meškeriojant upėje, netgi įsibridus, taip pat reikalingas toks meškerykotis. Ilgesnis meškerykotis, jau truputėlį specialus toksai daiktas, sakysim, lašišas meškeriojant jūroje nuo kranto, ežere nuo kranto, o 2,70 yra vienas malonumas meškeriot
ir tokį meškerykotį galima visiems rekomenduoti. Kitas dalykas, tai ko gaudyti. O gaudėme mes taip pat Daiva kompanijos guminukais. Tai guminukai dviejų rūšių. Pasirodė šitie masalai šiemet, jie yra vadinamieji valgomi guminukai. Na tai praminė lietuviškai, dar niekaip nesugalvojom, kokie jie turėtų būti. O esmė ta, kad žuvis pastvėrusi tokį guminuką, paprastai jo neišspjauna ilgai, nes jis yra surus, o kažkodėl tai žuvis mėgsta surius daiktus ir laiko ilgai burnoje. Trečia, šitie guminukai kvepia. Nu, įvairiausiais kvapais. Strimelės kvapu, skumbrės kvapu, vėžio kvapu, krevetės kvapu, nu visais tais kvapais, kurie vilioja žuvis vandenyje. Kvapai, kaip žinot, gerai sklinda ir žuvis vydamasi tokį masalą pamačius, jį paprastai reaguoja labai normaliai, eina paskui kvapo šleifą ir gimba į masalą. Kaip jau minėjau, šitie guminukai yra ypatingi to, kad yra labai neblogos formos. Vieni jie yra žuvelės formos, kaip jam įprasta sakyti, minų, tai aukšlės imitacija, stintelės imitacija. Va. Tačiau jų uodegėlės yra padarytos taip, kad visas uodegos kamienas yra smulkutėm įrantom, tokiom išraižytas. Todėl jie labai žaismingai vyksi uodegėlę šitą žuvytę. Šitas guminukas vadinasi Defin. Va. Jis gaminamas kelių dydžių, bet aš manau, kad dydžius aš nevardinsiu. Jūs galite pasižiūrėti juos Romados prekybos tinklo parduotuvėse, kurios veikia visuose Lietuvos miestuose. O antras guminukas yra visiškai kitokio tipo. Aš tai jį vadinu striuka uodegiu. Nu, jisai turi tokią uodegėlę be mentės primenančią ungurio uodegą. Nu, forma kažko tai primena dėlę. Šiaip tai irgi yra žuvytė, kuri taip pat labai gražiai žaidžia vandenyje, bet skirtumas yra tas, kad, sakysim, su Defin guminuku, kurį rodžiau prieš tai, rodžiau, kitaip tariant, jis turi kaip ir klasikinę guminuko konstrukciją, tai yra jo uodega su mentė. Galima meškerioti tiek su pavadėliu, tiek be pavadėlio, tiek užvėrus ant galvakablio, sakykime. O štai šitas guminukas yra tipiškas ir, sakyčiau, jau dabar tampantis tradiciniu dropshot masalas. Ką reikėtų daryti? Kadangi šiaip jau klasikiniai dropshot montažai, jūs visi žinot, truputėlį skiriasi nuo tų, kuriuos mes pagal savo tradiciją, pagal savo krašto ypatumus naudojame. Paprastai vakariečiai naudoja jį be pavadėlio, tai yra kabliukas tvirtinamas prie pagrindinio valo, pačioj svarelis, viršų kilputė. 2-3 gali būti masalai, nesvarbu, kiek ten jūs kabinsit. Esmė yra ta, kad paprastai jie naudoja vieną masalą. Na ir jo žaidžia, paleidžia jį skęst, reiškia, plūduriuoti ir taip toliau. Mes mėgstam masalus plūduriuoti. Ir mūsų ešeriai, tarp kitko, irgi kažkodėl tai labiau mėgsta, kad masalai būtų plūkdami. Tai vat, su šito guminuku reikėtų gaudyti kabliuką, rišant maždaug 5-6 cm pavadėlių prie pagrindinio valo. Tada jisai daug geriau žaidžia, daryti pauzes, plūkdymo metu, trūktelį paleidžia. Tuo metu jisai grimsta ir paprastai suvilioja ešerį. Šitas guminukus tikrai galima rekomenduoti, jis taip pat irgi yra iš tų valgomų guminukų vadinamųjų. Srities vėlgi į juos yra integruotas kažkoks kvapas, skumbrės, vėžio, gali būti net uodų trūklio lervos, reikia žiūrėti, kas jums patiems labiau patinka, kas gardžiau kvepia, jeigu paprastai sakoma, kas patinka meškeriotojui, tas patinka ir jo meškeriojimo objektui, žuviai. Tai tiek yra apie masalus. Dabar dar vienas labai svarbus dalykas, tai štai toks segtukas. Niekam jokios čia naujienos nepasakysiu, kad segtukas reikalingas spiningautojai, o spiningautojas reikalingas tam, kad galėtų tvirtinti prie pagrindinio valo, sakysim, dropshoto montažas, kilpelė viršui, prie segtuko prisiekia, nereikia rišti mazgą. Kitaip tariant, jūs taupote meškeriojimo laiką. O sutaupyti, patikėkit, rišant kiekvieną kartą mazgus, kai keičiat masalus, ar keičiat, sakysim, visą montažą, tikrai nemažai.
sakykime, aš kartais esu skaičiavęs, kad 3-4 minutės paprastai, o kartais ir 10 minučių, jei kažkas pasipainioja, užeina tam, kad galėtum pakeisti, permontuoti ir taip toliau. Naudojant šitą daiktą, jūs tiesiog išsiimat iš masalinės, meškeriojant dropshotu, štai tokie Daivos segtukai rekomenduotini. Kaip matot, jie yra be sukučio. Kairės sukutis reikalingas tam, kad mums mažiau susuktų valą. Taip tariant, jis įsitemptų, nesikilpotų, nesipinklintų, negultų tokiomis susuktomis rinkėmis ant rytės valo būgnelio. Bet meškeriojant dropshot montažu viso šito nevyksta. Svareliai yra aptakus, jų aerodinamika tokia, kad jie visiškai nesuka masalų. Masalų ar vienas masalas, ar visas kinkinys, taip virtinė, dar galim kitaip pavadinti tą daiktą. 3, sakysim, masalai su kabliukais, pritvirtinti pavadėliais. Prie pagrindinio montažo jie plaukia tiesiai ir viso šito nėra. O kada mes naudojam paprastą jau įprastą mums tapusi segtuką su sukučiu, kaip tik masalai pradeda truputį nestabiliau plaukti. Vis dėlto viršus sukinėjasi ir pradeda toks vinguriavimas kažkoks tai visiškai nereikalingas. Trečia, šitie segtukai turi labai įdomią konstrukciją. Iki šiol vienais geriausių buvo laikomi cross-lock segtukai, jūs visi jau žinot, jie labai patikimai tai užsega. Čia yra iš esmės nauja modifikacija, irgi šį sezoną atsiradusi Daivos konstruktorių sukonstruotų segtukų, lyg tai ir cross-lock, bet jisai turi faktiškai dvigubą užsegimą. Ne vieną, o dvigubą. Labai svarbu yra, todėl, kad nepatarčiau dropshotų montažų galuose irgi rišti segtukus ar sukučius, tik tai kilputes. Taip geriau plukdama. Neatsiliepia masalų žaismui visiškai. Ir be to, kuo mažiau montažas pastebimas, kuo mažiau detalių, tik tai masalai pastebimi, tuo geresnis kibimas. Tai čia jau aksioma. Rekomenduotini suktukai, idealus daiktas meškeriotųjų. Dar vienas dalykas, su kurio irgi šiandien truputėlį susidūrėme, tai su valais. Šiandien bandžiau vieną valą, kuris dabar pagal naujausią technologiją ir pagal taip jau, sakykime, žūklės industrijos specialistų rekomendacijas yra lyg ir labai geras ir galima sakyti, kad jis pristatomas dabar kaip pats geriausias. Dar pridėtų, kad tai yra nanotechnologijų produktas, tada jau visai nebebūtų ką pasakyti apie šitą valą. O esmė yra ta, kad dabar gamintojai stengiasi, kad valas būtų kuo glotnesnis, jį padengti specialia danga. Ta danga, patikėkit, gana greitai nusitrina. Todėl svarbiausia yra, kad valas būtų labai gerai supintas. Mes šiandien bandėm tokį valą, kuris vadinasi Daiva Tournament. Tournament yra Daivos prekinis ženklas, paprastai aukščiausios klasės produktai žymimi Tournament terminų. Tai šitas valas šiandien laikau yra vienas geriausių, todėl kad iš tiesų supintas jis yra iš 8 srogų, kurių kiekviena susideda dar iš N skaičiaus srogelių. Supintas jis yra kasytės principu ir praktiškai šito valo jau nereikia padenginėti. Koks yra pliusas? Įsitikinau, kad valai, kurie padengti tai jau specialiaja danga, kad ir slysta gerai per žiedelius. Pirma, labai greitai dėvisi ir praranda spalvą. Spalva irgi yra svarbus dalykas. Jeigu, sakysim, valo jums reikia ryškesnio gaudant derliais, labai greitai išblunka. O čia mes turim tradicinį pilkšvai žalsvą valą, kuris tinka visiems gyvenimo atvejam ir trečia, jis yra labai tvirtas. Mūsų šiandieninio pokalbio popietės, kurioje supažindinam su Daivos įrankiais meškeriojimo, spiningautojams skirtiem, rodžiau spiningą Daiva Jiggerį. O dabar rankose turiu ritę, kuri tiesiog idealiai tinka šitam meškerikočiui. Tai yra Daiva Exceleris X3000. Pirmiausia, ko šitą ritę ypatinga? Ne savo techniniam charakteristikom, sakysime, ne to, kad jin yra tiesiog ideali, ergonomiška ir taip toliau. Šita ritė yra gauta tiesiog iš Japonijos. Tai ritės, kurios skirtos Japonijos vidaus rinkai. Kas tai yra? Galbūt ne visi žino.
Savaime suprantama, didžioji dalis spinningininkų tai žino, bet aš, naudodamasis proga, pakartosiu. Tai, kas skirta Japonijos rinkai, gerokai skiriasi kokybė ir kai kuriais techniniais patobulinimais, techniniais niuansais nuo to, kas skirta Europos rinkai. Tai yra faktas, to teko įsitikinti kai kuriem mano kolegom, kurie viešėjo Japonijoje ir matė, ant meškeriojimo reikmenų parduotuvių lentynų tas rites, lyg tai ir markė ritės pavadinimas. Tas pats dydis, sakysim, turėtų atitikti charakteristikas, skiriasi. O kad skiriasi, tai galima šiuo atveju pasakyti ne pagal dizainą, nes dizainas išlieka maždaug tai tas pats. Todėl posakis pamatyti plika akim iš pirmo žvilgsnio čia netinka. Čia galima išgirsti plika ausim. Jeigu pasuksit ir paklausysite jos sklandžios eigos, suprasite, kodėl šita ritė yra skirta Japonijos rinkai. Kaip žinot, Japonijos rinka yra labai reikli įrankiams ir savaime suprantama, kad tokių įrankių kokybė ir žinoma jų tarnavimo laikas jums, jeigu jūs turėsite tokį įrankį, yra žymiai ilgesnis negu to, kas skirta visai pasauliniai rinkai. Japonai iš viso labai taip pavydžiai tiesiog ir su tokiu pietitetu, sakysim, žiūri į savo rinką ir įsivaizduoja, kad jų rinka yra pati reikliausia, joje turi dominuoti patys geriausi produktai ir kad, pavyzdžiui, tokie meškeriotojai kaip mes, europiečiai, viso šito netgi nesugebame praktiškai įvertinti. Todėl jie žiūri truputėlį paprasčiau į tai, kas skirta yra bendrai rinkai. Kaip jau minėjau, X3000 yra ritė skirta vidutinės light klasės, ne ultralighto, bet iš esmės galima būtų naudoti. Svoris ritės yra visai nedidelis. Jis sveria, jeigu neklystų, viso labo 290 gramų. Kaip 3000 modelis, žinot, paprastai ryčių gradacija prasideda 1500, čia pagal japonų klasifikaciją. 2000-2500, tai čia būtų, reiškia, 5 dydžio rytę. Jeigu 5 dydžio rytė sveria tik 290 gramų, vadinasi, tas įrankis lengvai dar balansuosis ir su ultralightu, jeigu jūs, sakysim, neturėsite specialios rytės ultralaightui. Kuo dar jinai ypatinga? 7 guoliai. 7 guoliai šitoje rytėje, toliau komentuoti nereikia, guoliai savaime suprantama rytėje skirtoje Japonijos rinkoje bus pagaminti taip pat Japonijos rinkai ir pačioje Japonijoje. O japonai guolius savo rinkai gamina vėlgi su didelė meilė ir su tokiu supratimu, kad tik japonai įsivaizduoja, kas yra geras guolis. Ji turi visus įtiektus privalumus. Kaip žinot, Daiwa prieš 4, dabar jau turbūt 5 sezonas, įdiegė tokią programą, kuri vadinasi Real 4. Reiškia, 4 pagrindinės privalumų grupės. Viena iš jų tai yra būtent šitas lankelis, kuris labai svarbus, meškeriuojant vėjuotų orų, labai gerai pagauna. Airbail System lankelis storas, tuščiaviduris, labai lengvas. Šitose rytėse greičiausiai jisai gaminamas yra iš titano lydinio. Jau net nebejoju, kadangi tai Japonijos rinkos gaminys, labai greitai pagauna valą, labai gerai įdeda jį valo vediklį, ir žaibiškai užsidaro. Antra, lengvas lankelis, lėtai dėvisi lankelio užmetimo, turbūt pasakyti, nežinau šito mechaninio termino, bet reiškia ta spyruoklė, kuri atsako už lankelio užsilenkimą, kada jūs pasukat rytės rankenėlę. Iš monolitinio aliuminio ruošinio tekintas rytės būgnelis ir jis yra ne tos, kaip mes įpratę esam, šiandien įpratę vadinti sistemos longcast, jis yra vadinamosios twist booster, kad longcasto būgnelio konusas smailėja į priekį, tiksliau nuo spinningininko. Šito būgnelio konusas į meškeriotojo pusę yra nusklemtas. Kitaip tariant, kada jūs viniojat valą, daugiau valo yra užviniojama šitoj srity. Kitaip tariant, konusas pasidaro priešingą pusę. Savotiškas longcastas išeina, tik tai jau ne pačios būgnelio formos sąskaita, bet valo viniojimo sąskaita. Antra, tas twist booster sistema, jinai paprastai yra derinama su cross wrap sistema.
O cross wrap sistema reiškia, kad valo vediklis, su tokiais milisekundiniais staptelėjimais būgnelis paeina ir valas klojamas ne visiškai lygiagrečiomis vijomis, bet truputėlį lyg ir kryžiuojamas. Kam tai reikalinga? Kada meškeriuojat pintų valų, o šitie būgneliai yra patys geriausi šiandien pintam valui, skirti, kad meškeriuojat pintų valų. Traukiant už kliuvinio kur nors, ar šiaip sunkių masalų, cukrę, pabandykit traukti prieš srovę, koks pasipriešinimas, kokia apkrova. Valo gijos, jeigu jos yra susuktos lygiagrečiai, paprastai įsispraudžia į apatinių, o kartais į 3 ir 4 eilių tarpus. Tas privalumas, engine plate system, tai mes turbūt jau net nenagrinėsim, manau, visi yra girdėję, jūs puikiai žino, tai yra visiškai sandarios ritės, į kurias nepakliūva nei drėgmė, nei dulkės, nesikaupia joks kondensatas, galit praktiškai įmesti ją į vandenį, ištraukti ir turite tą patį dalyką. Toliau, šitos rytės juose yra įdiegta Mag-Sealed sistema, kitaip tariant, magnetinis tepalas, kuris sandarina rytės rotoriaus vietą, kur yra kiaurime, pro kurią išlenda ašis, ant kurios veriamas rytės būgnelis, valo būgnelis. Todėl su šitą sandarį ryte, jūs meškeriuojat ne vienerius metus, praktiškai tas tepalas labai lėtai dėvisi, patartina. Niekada netidarinėti pačiam. Atidarius vieną kartą jūs tikrai nepadarysit net montažo tokio, koks buvo gamykloje. Jeigu jums kada iškils problema ar kažkas pasirodys, kad sunkiai sukasi, po daugelio rytės tarnystės metų kreipkitės į meistrą, kuris išmano, kaip tai padaryti ir turi specialius sertifikuotus įrankius. Paprastai ten varžtelių visi atsukimo dalykai, jums teks kažką tai pritaikyti, kokį nors galastuvą ar dar kažką ten, ar atsuktuvą, kad atsuktumėt patys neatsuksit. Ir dar vienas privalumas, jau apie kitus nekalbant, ideali, kaip ir visi Daivos gaminiai, iš monolitinio aliuminio ruošinio pagaminta rytės rankenėlė su tokiu maloniu liesti antgaliu. Tai va tiek apie šitą rytę. Realiai galima rekomenduoti visiems spininininkams. Kita rytė, tai Daiwa Z3000, jinai yra klase sunkesnė. Aš neminėsiu visų tų privalumų, kuriuos aš jau papasakojau apie Excelerio serijos ryčių privalumus. Visi tie privalumai ir Engine Plate System, ir Air Bile System, ir Twist Booster, atviršio konuso būgnelis, viskas čia yra įdiegta. Aš konkrečiai iš karto pakalbėsiu apie tai, kad lygtai šitų Excelerio serijos ir dabar iš viso Daivos kai kurių serijų ryčių greitis yra redukcijos skaičius, kuris išreiškiamas redukcijos skaičium, lygtai ir nedidelis. Ir anksčiau mano rodyto štai šios rytės ir Z3000 rytės yra kas? 4,7 apsukus su vienu. Tai yra vieną kartą pasukus rytės rankenėlę, 4,7 karto aplink valo būgnelį apsisuka valo vediklis ir užvynioja tiek valo. Tačiau valo būgneliai yra platesni, jie nėra ilgi, bet daug platesni, gilesni, talpesni. Vieną kartą apsisukęs valo vediklis apie šitą tokį platesnį ir talpesnį būgnelį, jisai suvynioja žymiai daugiau, daugiau valo, negu kad būtų valo būgnelis plonesnis. Kaip Longcast rytėse, kitaip tariant, jau Longcast galim net vadinti savotiškai kaip ir pasenusiu, jau praeitos kartos rytė. Tai įsivaizduokit, nedidelės rytės, 3000 rytė, vidutinės klasės rytė, vieną kartą pasukus 79 cm valo suvyniojimą. Tai maždaug atstoja rytės greitį, kuris rašomas skaičiumi 6,2 su 1. Tai yra su Longcast būgneliu tokie rytė tokios rytės valo vediklis turėtų 6,2 karto apsisukti. Būgnelis irgi tekintas iš monolitinio aliuminio ruošinio, todėl jokiom deformacijom jisai nepaklūsta. Ir aišku, rytės dizainas. Kaip matot, Daiwa šiandien taiko ryčių dizainą,
prie meškerykočių serijos, Excelerio serijos, sakysim, meškerykočiai, kaip matot, aš rodžiau pirmąją rytę, net šitai rytę pademonstruoti neturiu, rodau, matot, viskas atitinka spalvos, atitinka dizainas, suderinimas, žodžiu, visiškai smagu gaudyti tokių meškerykočių, lyg tai jam skirta ir pagaminta rytę. Taip bendrai iš tiesų ir yra. Tai va čia yra kitai serijai Excelerio, kurie yra, tokie galingesni meškerykočiai, sakysim, 10-30, 10-40 masalam svaidyti. Ir atitinkamai šitą rytę. Dar vieną dalyką nepaminėjau, bet turbūt aš jį paminėsiu kalbėdamas apie trečią šios serijos rytę, didžiausią iš šitų ryčių, kuris demonstruoju ir skirta jau tokiam heavy klasės spinningui, žinot, kurio galbūt užmetinėsit ir 50-60 gramų galvakablius, sakykime, tokiam stipriam šūviui, kai reikia padaryti lašišinį masalą, irgi kokį 50-60 gramų. Naudosit tokią rytę. Šitą rytę, kaip ir mano anksčiau nurodyti modeliai, yra pagaminta taip pat Japonijos rinkai. Vėlgi, jį pasižymi visais tais privalumais, apie kuriuos mes čia kalbėjome. Tie privalumai yra neišgalvoti, tikrai jie yra. Ir to reiškia šiandien, Daiwa turbūt, kai skiriasi nuo kitų ryčių gamintojų, kad yra absoliutus lyderis. Viską, tai ką sako, tai ir įdėgia. Jeigu kartais mes matom kitus modelius, kitų kompanijų, reiškia, tik neminint, aišku, yra kiekvienos kompanijos spektre, patys geriausi modeliai, ekstra klasės, kuriuose yra įdėkta viskas, kas sakoma. Bet aišku, yra ekonominė klasė, kurioje, tai jūs aiškiai matot, kad yra pakeisti dalykai. Šita Daiwa serija yra būtent ekonominės klasės. Jos kainos yra labai demokratiškos. Sakysim, turint galvoje, aišku, Daivos gaminius, savaime suprantama. Daivos gaminiai nekainuoja 25 litų kaip gariūninė Golden rytė. Kainuoja, minimum 200 litų, sakysim, maži modeliai ir su mažesniu guolių skaičium skirti meškeriojami plūdinė meškerė dugninė, kur nereikia tiek guolių, kiek spinninginėse rytėse. Tai va, Exceler S4000 yra tokio stambaus kalibro ir tolimo šaudymo rytė. Įdomu yra tai, kad pasižymima visais privalumais, twist booster būgneliu, kuris skirtas pintam valui, reiškia, ypač tinka. Ir turbūt dabar vienintelis pats geriausias pintam valui. Ją galima naudoti ne tik spinningavime, galima naudoti reikalą esant karpių meškeriojime. Nors jie neturi bite runner sistemos, kaip dabar kai kas bando tvirtinti, kad karpių meškeriojimo rytė turi turėti bite runner system. Ne, bite runner system yra feederio rytė, o tikra karpių meškeriojimo rytė neturi tų dalykų. Lankelis atlenkiamas, masalas užmestas, signalizatorius praneša, kada reikia. Bent jau taip paskutiniam pasaulio čempionate meškeriojo daugelis meistrų pripažintų, susirinkusių iš viso pasaulio. Trečia, šitą rytę, kadangi yra visiškai sandaris, kaip jau minėjau, galit pasinardinti vandenį, ištraukti, galit laikyti ją vandenyje, po to meškerioti, reiškia. Nebūtinai sausumoje laikyti, nieko nepasikeis. Visos šitos, kaip ir šitas modelis, kaip ir anksčiau minėti, pasižymi idealia, tiesiog laipsnišką, po mikroną, po mažytį valo nusileidimo mechanizmo reguliavimo galimybę. O tai reiškia, kad jūs prisitaikysit prie bet kokio masalo, prie bet kokios žuvies. Terkšlė yra, galima ją išjungti. Dar vienas dalykas, paprastai ant pati terkšlė yra 4-sluoksnė. Dabar ne vienas, sakysim, diskas, tas vadinamasis friksinis 4-sluoksnė. Čia garantuotai yra 4-sluoksnė, gali būti, kaip Japonijos rinkai, net 6-sluoksnė. O dar ko pasižymi Japonijos rinkai skirtos rytės, tuo, kad labai tvirtos yra ašis, ant kurių tvirtinami būgneliai. Ir štai čia, į šitą daiktą, yra tvirtinami jau guoliai. Terkšlė dirba su guoliu. Suprantate, tai yra didelis privalumas. Daiwa pirmoji įdegė šitą sistemą, paskui pradėjo dėkti kiti, dabar jau maždaug, kokie 4-5 metai, kaip ir tokios jau liukso klasės rytei, reikia turėti terkšlė įmontuotą guolį, kuris užtikrina idealiai laipsnišką reguliavimą ir labai sklandžią rytės terkšlės eigą. Tai va, kaip jau minėjau, šitą hermetišką nerūdyjantį rytę tinka dar vienam dalykui. Jos ir spalva yra tokia, kad jau heavy klasės spinningam ir pagal dizainą galima atskirti, kam jį skirta.
jie galima naudoti ir jūriniam meškeriojime. Ypač meškeriuoti, sakysim, mūsų sąlygomis Baltijai menkės, derinant su Daiwa XLR Boat Stick, Daiwa XLR Boat Pilk meškerykočiais, kuriais užmetami maždaug 60, 180, 80, 200 gramų masalai. Puikiausiai meškeriojat, puikiausiai vyniojat valą ir šitos ritės turi labai stiprią traukos galią. Mechanizmas, kurį čia per tokį trumpą laiką papasakoti ir apibūdinti neįmanoma, greičiausiai jūs galėtumėte įeiti į tinklapį www.roma.lt, ten yra kai kurių Daivos ryčio prašymai, yra kai kurių schemos, planai, techninės savybės aprašytos, kur galite jau vaizdžiai pasižiūrėti šitos dalykus. Mechanizmas yra sukonstruotas taip, kad jis sukuria labai stiprų sukamąjį momentą, o perdavimas yra beveik tiesioginis nuo to sukamąjį momentą. Tai žodžiu, traukti sunkų masalą iš didelės gelmės, kad ir meškeriojant Norvegijai, kur gylis 200, pas mus žinot Baltijai, giliausia vieta 300, o ten 200 normalus gylis. Ideali rytė meškeriojimui jūrinė meškerė. Štai tiek norėjau papasakoti šiandien apie rytes, kurias naudojame. Tiesa, paskutinės rytės mes taip ir neišbandėme, nes vis dėlto neprireikė masalų tokių, nors šiandien meškeriojant mariose iš laivo ir buvo labai stipri srovė, bet neprireikė sunkesnio, kaip 35 gramų svarelio nenaudojam. Galvakablio, kurio gropščios sistemos nuskandinamos, irgi maždaug 28 gramų, tai šitos rytės neprireikė. Bet kitos dvi rytės atidirbo savo šiandien, parodė, ką gali ir tikrai, galiu pasakyti, sklandi eiga, neišsigalvojimas. Tikrai sklandi eiga. Kontinentinis marių krantas visada geriau pridengtas nuo vakarų, šiaurės vakarų ir pietvakarių vėjo, kuris pučia šiandien. Tad šturmų uostelio akvatorijoje idilė, štilis. Vanduo plyti kaip veidrodis, tokia situacija ešerių gaudymui ne pati palankiausia. Geriau, kai vandenį šiaušia nedideli raibuliai. Marių pakrantėje palei kanalą jungiantį uostelį su mariomis tupinėja sotus kormoranai. Tai irgi ženklas nežadintis nieko gero, nes ešeriai taip pat gali būti prisiriję, kaip ir kormoranai. Uostelė užuovėje susigrūdusių marių stintelių. Po pirmų 10 metimų tampa aišku, kad prognozė pildosi. Ešeriai kaip nenori. Jie ir grįžteli pro šalį plaukiantį masalą, tai tik iš pareigos, atbulais dantimis. Tad keičiame masalus dvigubai mažesniais. Tačiau iš pradžių ir tai nepadeda, kol nepasiūlome plataus asortimento. Maždaug 10 siūlytas skaidrus žalsas modelis sužadina šiokį tokį ešerių aktyvumą. Tačiau svarbiausia viena – ešeriai stveria guminuką su skoniu ir kvapu. Nors turi pasirinkimą, tuo pačiu kinkiniu šalia plukdome po 2 standartinius tokio pat atspalvio guminukus.
Teisybės dėlį reikia pasakyti, kad tą dieną ešeriukai priekiant neišjudinome. Per porą valandų kiekvienas užfiksavome po porą 10 kibimų, o ir ešerių kalibras labai įvairus. Tikrieji mariniai pakliuvo vos keli, tačiau kiekvienas eksperimentas tai atitinkamas rezultatas, o jį šios dienos išvykoje reikia laikyti teigiamu. Nuolaidų pūga žvejams Romadoje.